Gerbės visiems, kaip matome, procesijos būdu atnešėme į mūsų bažnytėlę rožinį, kuris bus išvežtas į Romą, į jėzuitų Jėzaus bažnyčią, kur ilsėsi Lietuvos pirmojo kardinolo Jurgio Radvilos palaikai. Ten jis yra palaidotas Romoje, mirė Romoje, išvykęs į bažnyčios susirinkimą. Šios idėjos sumanytojas ir autorius mūsų gerbiamas ponas Vytautas Saltauskas. Ir aišku, viskas sugalvojo mūsų Antanas Lukauskas. Dantan Lukauskas. Nieko nebūtų buvę. Dabar prašom prisėskit truputį ir papasakosit šitą rožinį, kaip jis bus, kur keliauti ir kas su jais darys. Didžiai